Visą naktį pliaupė lietus, paskui nustojo, susipakavau visus daiktus ir vėl pradėjo plaukti. Ir dabar vėl nustojo. Na bet pagal orų prognozės poros valandų bėgė turėtų išsisklaidyti debesys ir diena būt kaip ir graži. Matysim. Nes jo, biškį pašlapau. Tai tikiuosi, kad čia biškį vėjukas ir saulutė mane prapūs. Kai dar kamerą užrasojus, staptelėjau čia nais truputį sigert kavutės ir pasidžiavinti. Šiaur. Vėlia kaip užrasojus. Ir dar čia ta drėgmė tokia įsiskverbusi dar nuo nakties palapiniai. Žodžiu, gal biškį dar pafilmuosiu su GoPro'ške, kol išgaruos ta drėgmė. Nu va. Su GoPro biškį dabar vaizdas geresnis. Jo, kažkaip bandžiau dabar čia kavinėje sėdėdamas viską sukaupėt, vis tiek išgaravo tos drėgmės, bet pakankamai dar ne tiek, kad normaliai filmuot. Bet gerai, va dabar saulutės padavė, išsigėdino dangus, vėjukas laikosi geras. Tai striukė sausa, kelnės realiai irgi sausos, naikė sausa, džemperis irgi neblogai. Galiu vėl viską gražiai susipakuoti į tašiuką. Orų prognozė neapvylė ir viskas taip kaip ir buvo parodyta, kad į vidurdienį bus giedra. Gavo kamerytę. Super. Tik mano žvaigždės. Gerai, to permėsiu bėgį. Jo, kai ant šitos vidurinės. Ir čia jau nesvarbu, iš tiesų, koks bėgis daugiau yra. Jėgos. Ir jau pradeda šaudyti, principe. Iš tų trijų naudoju pirmąją. Nuo šešto iki pirmo bėgio. Arba trečią. Nuo trečio iki dešimto bėgio. Nu žodžiu. Vidurinę žvaigždę principe eliminavau. Tiesiog turbūt trūksta įtempimo ir nusidilimas didelis. Ir praslysta grandinė. Bet nieko, viskas ok. Situacija kontroliuojama. Kava nedasieksiu, nes man reikia į paikę nusukti. Ten truputį anksčiau nusukimas bus. Iš kurio ir keltas. Į Rusals mažą miestelį, tai man reikia persikelti. Žiūrėjau, keltai gan dažnai plauka, tai šiandien tą ir padarysiu. Jo, šiandien vėjas rimtesnis. Va ir nukritus kažkokia tuja.
atlūžo. Iš čia bus keltas į tenais. Nu ką, Paihia pasiektas. Fainas miestelis atrodo. Jaukus toks. O, sportfišo baras. Runescape'as. Bay of Islands, New Zealand. Kardžiuvė. Žodžiu, buvo padovanota šita skulptūra. Miesteliui. Geras. 886 Alfredas Ernest prasidėjo, sakykime, kelto, kaip suprantu, biznis, verslas. Kada jis pastatė jachtą vardu Undinė. Va čia tai įdomiai. Lietuviškas vardas. Tai gal lietuviškų šaknų turėjo tas Alfred Ernest. Alfredas Ernestas. Sunku pasakyti. Bet jachtos vardas tai Undinė. Įdomiai. Ja, tai aš šiandien persikelsiu keltuku į Russells. Nes taip užsibukinau savo turą, kuris bus rytoj ryte, 10 po 10 ryte, on the rock. Tai va su tokiu plauksim, kažkas tokio. Ir kai bukinėsi turą, gali pasižymėti, iš kur nori, kad tave paimtų. Arba iš Paihias, iš šenais. Šito miestelio, ar iš Russells, kuris yra tik tai kiek šia 10 km ar dar mažiau atstumu nuo čionais. Žodžiu, labai trumpas keltukas, gal net mažiau negu 10 km. Ir matomai populiari čionais vieta yra. Tiek čionais yra Holiday Parkas, tiek Russells yra Holiday Parkas, tai aš įsivaizduoju, kad čia vasaros laikotarpiu toks gan busy kurortas. Nu, nėra ko stebėtis, gražu, šilta, gražia aplinka, gražia architektūra, jauku, žvejyba, žodžiu, visi privalumai, džetai, kajakai, panašiai. Man tik tai įdomu dėl to, ką aš užsirezervavau, kadangi rytoj mane iš ten paims, tai ar mane ten ir pargražins, ar pargražins čionais, kad nebūtų tokių darbairių. Nes ten taip įdomiai rašė. Vienu pasiklausiu.
O, blemba. Tik pašnekėjau ir gavau laišką iš jų. We had booked your travel with us to the Hole in the Rock tomorrow. Unfortunately, we have canceled this departure due to weather and sea conditions we are expecting. Please contact us if you would like to reschedule or to receive your refund. Okay. Tai jie mano, kad rytoj bus blogas oras? Turbūt žino, ne mano. Okay, nu, dabar tikrai pasišnekėt, pažiūrėsiu, kokia situacija, ar gražins pinigus. Nu, tai pinigus tai gražins, bet... Nu, žodžiu. Šiaip gaila, nes ten fainai. Nu ką, teks praleist šitą turą. Jo, sakė, rytoj bus maždaug kem 5, kem 3 mazgai vėjas, tai faktas tokiu vėjo, tai ne kažką ten paplauksi. Greičiau visi apsivems ir dar rizika. Vis tiek kartai tenai solų plaukė skardžių, tai o dabar artimiausias tipo turas, ką jie nusimatė, tai yra antradienis čia už kiek 3 dienų. Nesupratau, sako viskas aišku. Jo, tai, nu, gamta motulė diktuoja savo, tai pasirašiau už čekį, gražins, kiek ten tas turas, 80 eurų, man atrodo. 4,5 valandos turiukas, bet ne šį kartą. Einu pasižiūrėti tada gal biletą nusipirkti, vieną pusę. Pasimsiu šiandien Holiday Parką, vieną nakčiai tiesiog. Tai gal batus biškį pasidžiavinsiu ir... Ir virtuvę turėsiu, tai kažką pasidarysiu valgyti. Gavau biletą. Kiek? 8 eurai. Kažkas tokio kainavo. Tai už 20 minučių, čia dabar jakas pusvalandį plaukė, tai sakė peronas 7, Pier 7, Great Sights and Fairways, čia gal brandas turbūt. Toks mūtnas vanduo, nelabai egzotinis. Gal dėl vėjo, nes dabar jo, šiandien gan stiprokas toks vėjukas paduoda. Gal su jaukiam biški. Plius potviniai tos lūgiai. Ai, va čia nasi yra, tipo ta stotis bazė. Tik tie 9. Aš turėsiu į 7 varyt. Maniškis atplaukė. Nedidukas. Padarom pauzę, kad neskaičiuotų kilometrų. Nes jeigu nepadarai pauzės pagal GPS'ą, jisai mato, kad juda dviratis ir toliau skaičiuoja. Man atrodo, jo, ar kilometrus kažką skaičiuoja. Gal kilometrai nesisuka, bet laikas kažkaip sukas. Nu, žodžiu, būna tokia nesaunė, tai pauzę reikia padaryti ant spidometrų. Indonezijai to nesupratau, nepagavau. Tenais buvo su Garminu, bet irgi, man atrodo, tokie bairiai buvo. Delfino kruizas.
Nu, aš jau delfinų mačiau ne vieną kartą Zelandijoje ir dar Atlante. Tai užtenka man. Pažymėjau bilietuką. Gal čia nelabai ir susirinks tų žmonių porelę su tandemu. Neblogai. Elektrinių savo ir keliauja. Na, tikrai gražiai atrodo miestelis, čia tokia kaip vietinė Nida. Netidukė, bet jauki. Biškį nusipirkau maisto. Trading. O, čia įdomu, krautuvėlė. Kikelių dirbo. Man tokios patinka. Sendaikčių. Ai, iki 5. Tai jau viskas užsidarė. Čia tokių visokių antikvarų. Yra čia Holdy parkas, tai sparkau biškį maisto pasigamint. Ir pernakvosiu šią naktį, kadangi patys mato toksai gan turistinis miestelis, tai čia taip nelabai kažkur lengvai nusimesti tą palapinę. Tai pasinaudosim patogumais. Į dušą biškį atmirkt. Nu, grinai, man tokia mūsų kuršių nerija. Autentiškai viskas išlaikyta. Nu, tik tais, kad priešingai nei pas mus čia nais bananai vauga prie policijos nuovados. Bananiukai, nedidukai, bet auga. Nu štai, tas pats kempingas, top 10, Holdy Parks.
Hello, I would like to book for one night for the tent. Okay, you just give me 10 minutes. Okay. Okay, thanks. Yep, see ya. Na, čia viskas. Viskas iki 5 dirba. Aš čia po 5 atvykau. Nu va. Susitvarkiau viską. Važiuojam apžiūrėt. O, mandariniukai krenta. Ar čia citrinos? Citrinos atrodo. Senas medis. Geras. Mano, jei neklystu, 49 vieta. Maišau. Devyni... septinta. Ai, ta. Čia tokia pagriovus palapinė. Ką mes turim? Kitchen TV room. Tualetai, dušai. Einam apsižiūrėti. Nu, terasa, faina, faina. Įslėnė. Ok. Nu, virtuvė tokia nekukli. Stalas rimtas. Nu, taip gan tvarkingai. Įrankių yra, puodų yra, keptuvių yra. Ok. Viskas kaip ir, kaip turi būt. Ai, čia ir lauko virtuvė padaryta. Irgi fainai. Griliukai. Savo pasičiurškinti, ką nori. Nu, gerai. Jeigu stop sistema, kad paspaudi ir 6 minutės gauni vandens. Dar tokio nematęs. Neįdomiai. Bet ok, be laiko limitų, tai bent tiek. Tvarkingai. Iš skalbyklo, ne? Irgi su koinsais. Na, mano rūbai švarus. Tai kaip ir nelabai reikia. Bet vis tiek velniškai brangus šitas kempingas. Šitie patys brangiausi. Nu, tipo, jie skaitosi kaip geriausi Zelandijos, bet sumokėjau 25 eurus. Už vieną naktį su palapinė. No power at place. Nu, tai vadinasi, tu neturi rozetės. Tai jeigu norėčiau su palapinė, bet dar kad turėtų rozetė, būtų dar brangiau. O tie, kurie čia atvažiuoja su mašinom ar kemperiais, ar įmo trobelės, tai man net gaila. Gaila pagalvoti, kiek jie čia sumoka tų pinigų. Jau man naktis su palapinė 25 eurų čia. Nu, aišku, tvarkingai čia tos visos paslaugos, bet kiek išbandęs kitų kempingų, tai irgi ne ką prasčiau, kartais dar ir geriau. Ir kaina mažesnė tikrai. Vos ne dvigubai mažesnė būna. Tik aišku, ne visur tų Holiday Parkų, tai va yra tokių kempingų. Užtat pasidarysiu makaronų su sūriu. Turiu pusę kilo. Tenais tėvo namukai irgi, tipo Holiday Parko priklauso. Tai ten jau penthouse vadinasi, tai neįsivaizduoju, kiek už tos namukus jie čia susimoka. Čia naisva irgi, tie viršui tokie aukščiau esantys.
išsimaudžiau. Nu bet ką, vis tiek, kempingas turi savo niuansų. Paskui tik taip greitai atkreipiu dėmesį. Įrankių tai nėra, lėkščių tai nėra, tai vėl reikės valgyti iš puodo makaronus. Nu, tipo, gali pasimti, kaip čia nais rašo. Plates cups iš receptiono. Receptionas nedirba, nu tai ką aš dabar jiems skambinėsiu dėl lėkščių. Šiukšliadėžės irgi nėra, šiukšliadėžė lauke. Ir tai tenais ne viską gali mesti, paskui dar toliau eina tenais konteineriai, kur jau gali rušiuoti. Tai žodžiu, virtuvė be šiukšliadėžės patogios. Nu, kaip ir sakiau, tas buvęs Holiday Parkas su židiniu turbūt buvo geriausias. Tarp kitko, dušas irgi su laikmačiu. Nu, aš suprantu, dėl vandens taupumo taip, protingas dalykas. Tai ten mygtukas yra paspaudi ir 5 minutės gauni karštą vandenį, pradeda bėgti. Bet kas man atrodo nesąmonė, po tų 5 minučių eina 1 minutės pertrauka ir tada vėl turi paspausti mygtuką. Tai ten tipo muiluojasi, baigės 5 minutės ir turi laukti. Kitur tai tiesiog vėl turi paspausti, nu ir vėl 5 minutės, nu tai gerai, ten tų 2 kartų ir užtenka tam dušui. Bet ta minutė, kam, tu prasme, gal jie galvoja, kad per tą minutę, ai persigalvosiu, gal nebereikia praustis, tiek to tas muilas. Nu nežinau, tokiu va prigalvoja jie ir man pikta, nes yra daug žiaurių geresnių Holiday Parkų, nu aišku, ne čia, ne šitą miestą, kurie, nu, protingai padaro ir visai už mažesnę kainą, tai jo. Nu, aš čia biškį bėdavojosi, bet tiesiog, nu, labai skiriasi, atrodo, tos pačios paslaugos savininkų požiūris į klientą. Labai skiriasi. Šnekėjom su Paulium, ar Lietuvoje priliptų, pritaptų Holiday Parkas, nu, tipo, kempingas su virtuvės zona, nežinau, griliais, skalbimo mašinom, džiovyklėm, namukais. Įdomu. Aišku, turbūt viskas priklausytų nuo lokacijos. Gal kažkur pajūry ir tiktų ir visai būtų užimtas tas Holiday Parkas, bet kažkur ten Kaunas, Vilnius, tai nemanau. Tiesiog Zelandijoje tas veikia dėl to, kad čionais tiesiog tu, kai atskrendi į šalį, tu automatiškai turi įsinuomoti transportą, kitaip tu nepakeliausi čionais. Nu, gerai, gali autostopu, gali dviračiu, bet tai labai maža žmonių grupė. Visi dažniausiai atskrenda ir nuomuojasi automobilį. Ir kadangi pati Zelandija iš savęs turi daug tų lankytinų vietų, daug tos gamtos, nu, tai visi ir važinėja aplink ir ieško kur nakvoti paskui. Plius kitas dalykas yra daug taisyklių su to pačiu kempinimu, su tuo miegojimu automobilyje kažkur aikštelėse. Daug kur negalima, yra kai kur apribojama ir panašiai. Tai va tokie Holiday Parkai, nu, dar viena opcija tiems keliautojams. Tai čia labai tokia gera niša. O Lietuvoje tai su stovyklavimu, nu, nėra tokių griežtų taisyklių, kitas dalykas, nu, ir Lietuva mažesnė, ir Lietuva nesusilaukia tiek užsienio turistų, kad jiems būtų toks va poreikis kažkur ieškotų kempingų. Nes pas mus gal labiau tas Airbnb ir bookingas, visokie apartamentai yra labiau ant bangos ir populiariau negu kempingas. Tai čia jo, dar toksai gal ir kultūros dalykas. Nes Zelandija su to yra asociuojasi, kad tu turi ją tyrinėti. Negali vienoje vietoje sėdėti ir kažkur vieną miestelį gyventi. Čia žmonės atskrenda jau rinkti kilometrus. Tai va tokie va kempingai jie pasiteisina. gramų maždaug makaronų su kokie 300 gramų, gal 200 gramų sūrio. Ką, bičiuliai, reisi gal kokį filmą pažiūrėt ir paskui palapinę miegot. Tai ačiū, kad buvot. Sėksime rytoj. Viso.